Sukask dantis ir neatleidžiam. Tas parkingas, negalėjo prasukti rato. Bandė nunešti mane nuo kelio. He's out, but Vergers is off the road. Oi, Maikas. Reikia tai suprasti, mes čia esame truputį statistai šitą trasą. Gavom pakvietimą važiuoti šitą Misano pasaulinį žiedą, tai toks buvo visai apsidžiaugiau. Pats jausmas buvo labai geras šitą važiuoti. Viešbutis ant jūros kranto, viską kiekvieną rytą nubėgo jūrą įsimaudyti. Atrodo toksai visai gerai. Bet kaip trasą pamatėme, tai dabar pradėjau suprasti iš tikrųjų, kad gyvenime ne viską lemia netgi technika, bet gali daug ką lemti ir trasa. Nes trasa pastatyta MotoGP, motociklam važiuoti. Ir jinai yra iš tikrųjų labai daug posūkių turinti. The track is not really the best track for the Porsche. The Porsche having the advantage down the longer straights. And here in Misano, there's only really one long straight. So we get a little bit of advantage, but it's a very technical track, a lot of corners, a lot of change of direction, short straights. So our advantage that we maybe had more in Hockenheim with the longer straights and Monza for sure has kind of disappeared here. Pirmas jausmas, kad įsėdau į mašiną, tai atrodė, kad kartingo trasoje randuosi. Visiškai kartingo trasoje lygiai kas tiek pat metrų yra posūkis, kaip čia atrodo. Tik tai važiuoju, bum, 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 bum. Ir toksai visą laiką toksai žaidi kaip PlayStation ar kaip kartingai. Tai va tas, tai iš karto toks buvo šokas. Šitą galingą mašiną, tai čia taip greitai viskas vyksta. Ir tas iš tikrųjų labai sunku, nes labai viskas staigiai ir stipriai reikia sukti, stipriai stabdyti, tokias daug jėgos, perkrovų visokių. Tai dabar supratau, kaip gerai mums buvo Monzoje ir iš dalies netgi Hockenheime. Nes Monza tikrai buvo mūsų trasa pasirodo, Porsche trasa. But the first two rounds have gone very well, and this weekend we face a bit more of a challenge. It's the same shot every time. Are you ready? The first session went really well. And very positive. I got to learn the circuit quickly and we set a good time and the car felt good. But of course, everybody's developing their cars and fine-tuning their cars. And so of course, everybody's making progress. We made an improvement with the car. We got from the organization a little bit more camber on the front, which helped the car to turn. So that helped us a little bit. Aurelijus was kind of stuck in this lap time. And he struggled to improve, but again, I think for the time he spent in the car and the difficulty of the track, I wasn't expecting much more from Aurelijus. Reikia tai suprasti, mes čia esame truputį statistai šitoje trasoje. Tiesiog turime savo galimybių ribas ir turime ten tame savo galimybių ribų burbule daryti, ką galime. It's a mental block. Yeah. Now he's driving cautiously because he thinks the car is no traction control. Sekantį ratą atsipalaidavimui pravažiuok pro pitus.
Nusiresetinsi mentaliai, nes dabar atsirėmęs tu į mentališką sieną. Reikėtų gerai pravažiuojant nusiraminti, pagalvoti, ką blogai darai ir pasistengti dar įvažiuoti gerą laiką. Vergers, what is not possible to spin a car? I will show you the video. There you go. Excellent. Good job. Good job. And you see, you still go to dinner tonight. You're still alive. But without the traction control, it's much better. You will find later on. Tai Michaelas mane ilgai įkalbinėjo vis dėlto išjungti stabilumo kontrolę. Taip aš nepasidaviau minties, nes aš bijau sudaužyti mašiną. Bet jis sakė, nebijok, tu neapsisuksi, čia viskas yra gerai, išjung. Nes yra tik vienas būdas lėtose posūkiuose važiuotų greičiau, nes tu išvažiuodamas turi minti gazą dugną. Ir tada mašina prasisukinėja, pradeda slysti, bet stabilumas tada ją nužudo ir neturi išvažiavimo, jeigu paspaudi. Ir mašina biški prasisukinėja, jinai šokinėja, bet važiuoja, ta prasme, tai tu kažkiek tai išloši. Tai jis mane kalbėjo, kad vis dėlto mes čia nesudaužysim tas mašinas, neapsisuksime ir kad reikia išjungti tą kontrolę. Tai aš pasidaviau vis dėlto jo, išjungiau, ant antro posūkio padariau pusę saulės, bet dabar gal ir gerai, nežinau. Važiuoju gal sekundę greičiau, ar gal taip, žinai, tai sunku pasakyti. Ką, einam kvalifikuotis. Kvalifikaciją aš galvoju, kad aš padariau viską, ką galiu. Kaip sakiau, aš ten vieną posūkį tik tai truputėlį tiesiog per greitai važiuoju ir prarandu laiką. Tai galėjau dar išlošti pusę sekundės. Bet daugiau, tai aš vis tiek negalėjau atvažiuoti 3 sekundėm greičiau. Negali tą mašiną atvažiuoti greičiau. Sukask dantis ir neatleidžiam. Turn 11 dabar greitam, neatleidžiam. Ištrauks. Tai aš savo vertinu gerai, tai ką, žinau, paskutinis tai paskutinis, bet šiaip tai jaučiausi gerai ir dariau tikrai ką galiu ir nedariau kitaip negu kada nors kitur dariau. So he finished, I think we finished 10th. And then in the second qualifying, I was going to go out, and it was, we had a night qualifying, so it was cold. So I was trying to wait until the last minute for everything to cool down as much as possible. You get the advantage from that. But then I went out, and they asked me to switch on the lights. And I'm like, well, where's the light switch? I didn't know where the light switch is. And, most cars, the light switch is at the front or, somewhere here. But in this GT2 Porsche, it's back here somewhere. Tai pasižiūrėt gali, tai... Pasakyk, kad užėmiau bėgių rankeną. So they were trying to communicate, it's by your gear lever. Okay, but I can't see anything. And I couldn't see where my seat was, and obviously you have net here and so forth. We lost the advantage of the new tire because I had to slow down. Then I picked up a lot of dirt on my tire. By the time I switched on the lights, the tires had cooled down. Anyways, we had a disaster of a qualifying session, but that's part of the game. Sometimes it goes for you, sometimes you make a mistake. So we have more work to do today than the other races. We're going forward. If not, we're not racers. If not, we go to the beach and we get a hammock and sunbathe. No, we're racers, so we fight. Of Fanatec GT2 European Series racing is underway. The good start. Iš paskutinės vietos startavus pirmą tiesioji padaryti lenkimą, tai buvo labai smagus toks jausmas. Geras, kad jau nebe paskutinis, jau Tai gaila, kad nesugebėjau važiuoti taip,
visas mašinas priekyje, mačiau, kad jie tolsta ir nieko negalėjau padaryti. Tai. It took him too long, to be honest, to get into the rhythm. The lap before he came into the pits was actually his fastest lap. It's definitely there's a big challenge for both of us around Misano. But, you know, he drove well. Aurelijus drove well. Right now, though, Mark Patterson is pressing on, and there, a spinning KTM, that is Hedi Samani ahead, and he's taken, in fact, Einar Thorsen has gone as well. So 2 KTMs have gone, Einar Thorsen. We were lucky that the safety car came out because 2 cars had spun. So the gap that had opened up was closed up. Šiaip iš tikrųjų tai mums buvo labai rytas, sakyčiau, sėkmingas varžybas. Nes pabaigėm 6 ir pabaigėm visi krūvoj, ta prasme, kas buvo labai svarbu. Bet va, ta nelaimė su ta vairo kolonėlė. Jau aš važiavau, jau pajutau, kad vairas taip kažkaip keistai stovi. Važiuojant mašiną tiesiai važiuoju, vairas stovi kreivai. Tai pradėjau sakyti dalį, bet jis nekreipė dėmesį. Ką čia, nieko, čia nesąmonė, tu čia važiuok, tu čia neįsigalvok, ten ar ką tu padarysime, nu ten jis taip toksai, žinai, nereagavo į mano pasakymus visai. Apsivėlė gumos ir tau vibruoja, nes važiavai lėtai. Pasijudink dabar, patampyk tą mašiną, patampyk, nusivalyk gumas, nes bus restartas. Ir prisiglausk prie šiknos, prieš save važiuojant. Kas ten darosi? Kas yra vairas į vieną pusę sukasi, o ratai į kitą. Ir yra koks žiaurus laisvumas. Dažnai vairas būna kreivas, o važiuoja tiesiai. Patikrink vairo laisvumą šitą Mykolai. Pajudink vairą. Gerai. Viskas čia gerai, atšalo ratai. But when I got in the car, it was clear it wasn't a tire pressure problem. There was definitely a problem with the steering rack, or something had worked loose. It only took me a few laps to realize that it wasn't going to break. Ir tada Lamborghinis sugedo, o 2 KTM jis apsilenkė. Change for second place because on the inside line, Vergers goes ahead of Speshka. So through it goes on the inside line. The Porsche goes ahead, and it won't be long, I suspect, before Luca Piri goes by as well. And so, he was behind me and he was putting a lot of pressure on me. And this battle continued and continued. And then, and obviously I was pushing to stay ahead of the Audi. And I came into a very fast section. And when I hit the brakes, the car just... He's out, but Vergers is off the road, is he? There's dust settling. Oi, Maikas. Maikas? Jo. Turi būti nesėkmės, kad po to ateitų sėkmė, tada daug labiau džiaugsis. Nes jeigu visą laiką laimėsi, tai kaip čia atrodysi, savo galvosi, kad taip ir turi būti, nebebus džiaugsmo. And then I managed to get out of the gravel and rejoin in 4th, and that's where we finished. Which was unlucky because we could have finished 2nd. But you have good races and you have tough races, and this was a tough race. There's a lot of force being put into the steering rack. At the end of the day, it's a road car, technically, and then you put big, grip tires, slicks, so they put an extra load on the whole steering system. So it's trying to loosen it all the time. Čia kažkoks tai gamyklinė klaida, tai kaip jie gali prisukti varžtus kažkokius tai aliuminius, kurie atsisuka, važiuoja, tai ką žinot, pagamai, tai negali būti. Ir mūsiškiai po to suremontavo, ten kažkokius dar idėjų tvirtinimas, kažkokias vėlytės pergrįžė, sutvirtino, tai tipo Porsche sakė, o čia sakė gerai, sakė, dabar tai tikrai laikys. Pagyrė gamyklą mechanikai, kad mūsiškiai gerai padirbėjo.
Race 6 of the Fanatec GT2 European Series underway. 50 minutes of racing is go. And who's going to make the best run then down towards turn 1 on the inside? Race 2, I started. I made a reasonable good start. I didn't push too hard in the first 2 corners, but coming out of turn 3, 4, 5, the cars in front, they were battling and I got the advantage. I got a good run out of the corner. Managed to overtake 2 cars. Maiklas tikrai pradėjo 7 ir sėkmingai kilo aukštyn. Iš tikrųjų, ten aplenkė Audi, aplenkė ir po to tas KTM-as, ta prasme, jis tikrai šaunuolis gerai važiavo. I had pressure from the same Audi that I raced. I ended up racing in the first race. He was racing me in the second race. Again, I managed to stay ahead of him, but then I had the left rear wheel, part of the tire came off. So I heard a big bang. So immediately I'm on the radio. And then on the screen we have the tire pressures of the tires. So you quickly look and make sure that the tire pressure is still there. And if you know the tire pressure is still what it should be, then you know it's not a puncture. But it's not normal that you have a big bang. So I kind of knew that it was a delamination. So that means part of the tread comes off and you lose it. And so I radioed in, and then on the second lap I had a lot of vibration. But yeah, we lost time in that lap where I slowed down, and then we lost a little bit of time in the pits changing the tire. Okay. Nothing loose, nothing. No, but the tire, part of the tire. Gal keičiam galinius ratus. Keičiam galinius ratus. Greitai. Paim, padam. Ok, tik šitas ratas, tik šitas. Daugiau nereikia, viso. Aš pakišau ranką, žiūriu. O dabar va dėl to, kad buvo įpistas parkingas, negalėjo prasukti rato. Tai kas, bet neutralkę turėjo jau? Jisai pats paprašė. O parkingas taip pats paprašė, tai reiškia, kad reikia kitą kartą palikti ant neutralkę mašiną. Nes ant parkingo tu negali prainspektuoti ratą. Pirmą kartą važiavau patamsyje, ta prasme jau temstant gerokai. Tai visų pirma labai akydavo, pažiūrėti, kad atvažiuodami, jie atvažiuodavo su ilgom šviesom, jie matyti turi patirties, kaip nervuoti kitus priekį važiuojančius. Atvažiuodavo su ilgom šviesom ir akino labai, vidrodėlis ten, kalo, nieko nematai. Ir tai pradėjo staigiai temti, net atstumą nematyti, kur stabdyti. Pradėjau daryti klaidas, nes per vėlai stabdau, ar per anksti stabdau, nes nematau tiksliai, kurioje vietoje. Tai aišku, pradėjo po to laikas dar kristi dėl to. Su vienu to KTM, tai iš viso tokia kava buvo, ten jis man ir mirksėjo, ir ten visai blokavo, ir po to 2 kartus į užpakalį įkalė. Ir kaip jis mane aplenkė dar, tai aš važiavom į tiesiąją, tai aš dar jį pradėjau persekioti, aš galvoju, kad dar jį atsilenksiu atgal. Kuris, bet jis visiškai taip, vairas, bandė nunešti mane nuo kelio. Klaidų ir nesėkmių savaitgalis. Tai savaitgalis, kuriame po sėkmingo starto mes nukritome žemyn tam, kad turbūt atsikeltume ir vėl aukštyn eitume. O sportas yra čia techninis sportas, tai vyksta ir visokių nelaimė, ir gėdimų, ir viską. Tai mums įvyko vis tiek palyginus, aš galvoju, kad labai gerai mašina yra sveika, tai yra svarbiausia. Ir mes sveiki, mašina sveika, ko daugiau norėti, tai viskas yra sėkmingai. Let's move on to Spa. Let's not even talk about Misano. Misano is just not our circuit. It's not. I mean, obviously we had the steering rack, we had the tire delaminate, but our pace wasn't there. The speed wasn't there to compete with the guys at the front because the car is just not suited to Misano. But that's the way it is. Sometimes you go to a circuit which is going to be good for you. Sometimes it's not. We're now going to Spa and then the last race in Paul Ricard. There are 2 circuits that we should, as a Porsche, with the power we have down the straights, have an advantage, but we see.